Sveiki visi, taigi gavau jau pastabų, kurgi nauji pravažiavimai ir dabar turėdamas keletą laisvų minučių susiruošiau, tai sakau pabandysiu nufilmuoti, tai apžvelgsim kas yra pasikeitę, kas naujo, kas geresnio, tai tikiuosi gyvenat gerai ir ilgai nelaukdami galim pradėti, taigi matau langas šiek tiek apsimurzinęs ir išvažiuodami, aišku, rankinių nepamirštam ir pajudėdami, išvažiuojam, neskubėdami, pažiūrėsim kitais kampais tą patį miestą, yra aplinkelis jau ir įsitikinam, kad nieko nėra ir galim išvažinėti. Na ir dabar sankryžoje suksime į dešinę, tai įsijungiam posūkį, pėsčiuosius, viena, kita perėja, antrą pavarą turim, jeigu, sakykime, dėl sniegų matot, kad sunkiai tilpsit į savo juostą, galit netgi greitį mažintis, tai nelipam per pačius sniegus, o tiesiog talpinamės palei sniegais ir jeigu šiek tiek plačiau važiuosi, tai tiesiog atsargiau. Ir dabar matom pėsčiųjų vaikšto, tai stengiamės smarkiai neskubėti. Ir toliau įvažinėsim į vienpusio eismo kelią, posūkio, taigi nepamirštam, pėsčiuosius ir atsargiai nėra. Galim įvažinėti ir dabar turim vienpusę eismą, tai sakykime, kad šitie automobiliai mums netrukdytų ir nereiktų mums jų labai saugotis, galim tiesiog pasitraukti toliau nuo jų ir jeigu kažkuris sugalvos stumti, tai automatiškai mes tiesiog galėsim pravažiuoti laisvai ir mums nereiks jų labai ten saugotis. Taigi automobiliai baigės, įsitikinam, kad niekas mūsų neapvažinėja, pagrindinis kelias buvo į kairę ir matom į kairę yra dvi juostos, tai liekam dešiniojo juostoj ir gražiai pačią sankryžą išsuksim. Dabar sankryžoje suksime į kairę, iškart žiūrim ženklus. Ženklas rodo, kad į kairę yra kita juosta, tai įsitikinam, taip. Ir dabar iš priekio automobilių nėra, pėsčiųjų neturėjom. Stengiamės labai anksti neužsukti, kad prieš eismą neįvažiuoti. Ir dabar turim iš priekio automobilių nebėra. Ir priekyje yra kliūtis. Tai iš galo automobilių nėra, galim važiuoti. Na, turim čia yra automobilis, tai iškart talpinamės į tarpą. Ir matom dar atvažiuoja vienas, tai ir matėm, kad tų automobilių yra nemažai, tai mums net neverta pradėti manevro, kadangi neturėsim kur dingti. Va ten matom dabar, kad automobilių jau nebus, iš galo automobiliai irgi laukia, tai mes galim pradėti tą įvažiavimą. Ir kalbėjom, diskutavom su regitra, jeigu va tokie dar tarpai ir yra brūkšnė linija, tai grįžti, aišku, nėra tikslo. Seniau, labai kruopščiai žiūrėdavau ir turėdavom grįžti, bet po Vilniaus paaiškinimų regitros, kad tokių dalykų daryti tikrai nereikėtų. Į dešinę sankryžoj. Taigi, turim duoti kelią. Labai ramiai, neskubėdami. Matom, kad automobilių nėra ir galėsim įvažinėti. Kur blogai matos tos vietos, niekada nereikia skubėti. Dabar važiuosim tiesiai, tai tiesiai matom ženklas rodo, kad yra čia ir dabar gražiai sustojam. Jeigu, sakykime, ten kaip prieš tai ta situacija jau labai toks didelis tarpas bus tarp automobilių, aišku, galėtume grįžti į tą pusę, kad tiesiog nevažiuoti be reikalo prieš eismą. Bet kai ten yra 2-3 dar automobilių tarpai, tai tas landžiojimas jis kelia daugiau problemų negu naudos, o tuo labiau, kad yra brūkšninė linija ir iš priekio automobilių nėra. Na va, turim žalią. Ir dabar stengiamės priartėti prie to 50. Na ir sakykime, jeigu jau važiuojam 50 ir daugiau, tai ketvirtą pavarą būtinai.
Jeigu važiuojam 43, sakykime, 45, tai ta ketvirta pavara jinai nėra privaloma ir klaidos už tai tikrai rašyti negali. Nes regitros apraše vertinimų yra tiksliai parašyta, nuo kokio greičio kokia pavara privalo būti. Na ir dabar prieki yra atidarytas aplinkelis ir dabar mes sankryžoje suksime į kairę. Ir turim duoti kelią. Įsitikinam, ar tikrai nieko neturėsim. Turim automobilį. Iš kairės nėra, iš dešinės dabar nebus. Prasileidžiam pagrindiniu keliu važiuojant ir tas yra toli. Įvažiuojam ir tada užsukim. Ir matom 60 greitis. Tai va dabar jau ketvirtą norim ar nenorim, jeigu važiuojam 50 ar šiek tiek virš 50, jau ketvirtą pavarą mes privalom turėti. Ir dabar 57 greitis. Turim žiedinę sankryžą jau matosi, tai mums reikės į antrą išvažiavimą. Tai dabar jau neskubėdami, matom yra automobilių, dar per pavarą žeminamės, nes neaišku, ar tekstuoti, ar važiuoti galėsim. Ir matom, jog automobiliai išvažiavo, mes įlysti galim. Ir turim pirmą išvažiavimą. Ir turim antrą išvažiavimą. Na va. Dabar reguliuojamoje sankryžoje suksime į kairę. Tai žiūrim į kairę, yra šita juosta, tai mes šitoje juostai galime ir likti. Na ir dabar pagal eiliškumą šviesoforo žinom, kad jisai žalia spalva eina ratu kiekvienai pusiai. Tai dabar dešinioji pusė važiuoja, tai po jų turėtų paleisti važiuoti mūsų pusę. Raudonas ten stoja, reiškia, vat, kaip ir sakiau, būtent paleido jau mūsų pusę. Pasikeičiam į antrą dar, kol nepasiekėm paties vidurio ir sukti vairo nereikia. Na ir dabar, aišku, grįžtam prie dešiniojo krašto ilgai negaiždami. Na va, jau paprasta klaida, netkreipiau dėmesio, 52 greitis buvo, jeigu iki 3 sekundžių tas buvo, tai klaidos dar nėra, bet jeigu ilgiau kaip 3 sekundės virš 50, tai jau paprastą klaidą būtume turėję. Taip jau su tom nuokalnėm būna. Čia prisimažinau daugiau, kadangi sunkvežimis man užstojo matomumą, tai nežinojau, ar bus sukančių į kairę, tai tie, kurie suks į kairę, galėjo manęs ir nepastebėti, tai dėl viso pikto pasisaugojau ir pats. Nors pirmumas, aišku, mano, bet kadangi tokia situacija, tai tiesiog tenka pasaugoti ir kitus. Tai dabar išvažiuosime žiediniai sankryžoje į pirmą išvažiavimą. Tai mums, aišku, šita juosta tinka. Na ir dabar antrą pavarą. Automobilis atvažiuoja, tai pasisaugom ir galim važiuoti. Nes nesvarbu, kad jis antrą juostą atvažiavo, bet nesam garantuoti, kad jis nesugalvos persirikiuoti radęs kokį tarpelį. Ir kliūtį turėdami, aišku, apsivažiuojam, bet visuomet įsitikinam, ar galim tai padaryti. Ir toliau greitėjam. Dabar sankryžoje reikės į dešinę. Tai mums šita juosta tiks pagal ženklus, kiek matau. Tai šito juostoj galim ir pasilikti. Dirbtinis kalnelis, tai skubėti jau aišku neverta. Na ir dabar
drąsiau. Dabar sankryžoje suksime į kairę. Iš priekio automobilių neturim. Į savo juostą. Ir dabar suksime į kairę, į aikštelę. Statysim automobilį statmenai. Taip, ir tada vėl į kairę, vėžės vienos tėra, tai čia stebuklų nepadarysim. Na ir dabar prie pačio pirmojo automobilio galim ir įparkuoti galu. Tai automobilį savo pravažiuojam, prie kurio statysim. Na ir matom, kad automobilio galas yra su mūsų galu. Per veidrodėlį matosi tas automobilis ir pradėjus judėti, tuomet visą vairą ir matom, jeigu reikia, šiek tiek koreguojam, bet veidrodėlį matom, koks tas yra tarpas. Ir pasiliksim panašiai durim atsidaryti tą tarpelį. Pasižiūrim, kada būtų lygiagrečiai. Čia tilpom ir tiesiog ramiai įsivažinėjam. Na va. Pasistatė mūsų automobilio priekis panašiai su jo galu, o kad važiuodami matėm, kai jis gana tvarkingai stovėjo, tai baigus pratimą, aišku, rankinis. Na ir toliau išvažiuojam į kairę, gausit nurodymą kur. Įsitikinam, visą laiką iš stovėjimo vietos privalom įsitikinti, ar nieko nėra. Posūkio, aišku, nepamirštam, nes už kiekvieną neparodytą posūkį bus po klaidelę. Tarp rankų vairas lysti taip gali, tik nesvarbu netitraukit nuo vairo tų rankų. Ir pagrindiniu keliu važiuosi, matom, automobilis atvažiuoja, tai nusuko. Gerai, galim tuomet greitėti, nes per posūkius būna, kad automobiliai kerta kampą ir kai suvažinėja būtent šitaip, tuomet per patį posūkį vietos lieka mažiau prasilenkimai. Tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės, tai reikėtų tokias vietas pasaugoti. Na ir dabar sankryžo į dešinę. Vėlgi matomumas ne ką geresnis. Nėra. Tai nereikia bijoti būtent tų pasilenkimų į priekį, bet mes lenkiamės tik dėl to, kad patys matytumėm geriau ir niekam neužkištumėm. Na, turim kliūčių, tai kaip ir tilptumėm, bet mums reikia laikyti ir saugų atstumą, jeigu kažkas atidarytų, na, sakykime, galim pasitraukti šiek tiek dureles, tai tokiu atveju, na, būtų saugiau išlaikyti didesnį atstumą. Pravažiuojant pro stovinčius automobilius, turim automobilį, iš tos pusės toli, iš ten nebėra, iš čia dar toli, įvažiuojam ir tuomet na ir dabar turim stop ženklą. Tai jau norim, nenorim, teks sustoti. Čia matomumas turi gerą, čia yra tvora. Ir būna, kad nebesižvalgo. Iš tikrųjų reikėtų dar kartą nužvelgti pro tą tvorą, nes mes matomumo ten neturėjom. Dabar suksim į dešinę. Na ir iki 50. Na ir aišku, pasieksim tą 50, palaikom prie pat. Ir tokiu atveju ketvirtą powerą jau įjungiam. Jeigu planuojam laikyti apie 50 ar labai jau arti. Dabar sankryžoje suksime į kairę. Tai va čia labai dažnai mėgsta nukirsti vadinamą tą kampą sankryžoje. Ir kas nutinka? Ogi nutinka kritinė klaida, todėl kad visi bando patogiai įvažiuoti, prasileis privalom iš priekio automobilį, pusę sankryžos įsilendam ir dabar važiuojam. Na va, visai gražiai gavosi. Ir toliau mūsų pagrindinis
stovinčius automobilius vis tiek atsargiau pasižiūrim, kad neišlystų kas nors nenumatyto. Na ir dabar sankryžoj suksime į dešinę. Tai mažinamės greitį, kad pataikyti į savo pusę. Ir dabar sankryžoj suksime į dešinę. Turim pėsčiųjų. Tai mažinamės greitį. Pasižiūrim ir iš galo niekas netvažiuoja, nelenkia mūsų dėl viso pikto. Ir kadangi mūsų pagrindinis kelias, tai praleisti nieko nereikėjo. Kliūtį turim, apsivažiuojam. Vėlgi pasižvalgom, nes ta kliūtis gali ir pajudėti. Tai va, turim stop ženklą. Sustojom ir dabar pasilenkiam į priekį tam, kad matytumėm anksčiau, negu mes įvažiuojam į pačią sankirtą. Nes kiti būna sėdė atsilošę, laukia, kada pamatys, kai jau pamato, žiūri, kad patys lieka įlindę. Sankryžoje į kairę suksim. Na, iškart posūkį rodau į kairę tam, kad visi vairuotojai jau suprastų, kadangi prieš pat sankryžą tenka grįžti, tai aš jau neberodau posūkio į kairę. Vien tam, neberodau posūkio į dešinę dėl to, kad nesuklaidinti kitų vairuotojų būtent savo tais posūkiais, nes matėm iš priekio buvo automobilis, tai jis jau aišku mus sekė, ką mes planuojam daryti, ir kai jis pamatė posūkį į kairę, jis automatiškai mūsų ir nebelaukė, žinojo, kad mes jau ketinam sukti į kairę ir jam netrukdysim. Dabar sankryžoje suksim į kairę. Su šita sankryža yra taip, dabar priekį matom tą stop ženklą, tą vadinam kaip lentelę, nors iš tikrųjų čia ženklas yra, tai jisai stovėdavo būtent prie šitos pirmos linijos, kur stovi Audi, ir reikėdavo čia sustoti. O kai dabar yra jisai nukeltas ten, tai atvažiavus mums jau reikės būtent atvažiuoti ir sustoti prie tos antrosios linijos. Prie tos pirmosios stoti nebereikia, kadangi, kaip supratau, kameros nepamato iš tiek toliau automobilių ir būna, kad nepaleidžia srautų iš tos pusės. Tai tą būtent ženklą stop perkelia prie tos antrosios linijos, ir dabar, kai atvažiuojat ir turi draudžiamą šviesoforo signalą, tai sustoti nebereikia prie tos pirmosios. Stojam iškart prie antrosios, kur yra būtent šitą ženklą stop, kur nurodo vietą sustojimui. Turim pėstįjį, prasileidžiam ir galim važiuoti toliau. Turim žalią priekį. Na, matom čia eilė. Antra juosta laisva. O kodėlgi nepasinaudojus tokią progą ir neįvažiavus į antrą juostą. Bet neužmirškit, kad jūs tada turit greičiau važiuoti už tą pirmą juostą. Bet jeigu jūs atsistojat ir būtent stovit toje juostoje vien tam, kad važiuojat, kad vien tam, jog nepatiko pirmoji eilė, o ta pirma eilė už jūs pradės važiuoti greičiau, tai elementaru, kad mes būsim kliūtis antroji juostoje. Tai niekada nesiūlau iškart į antrą juostą apsivažinėti pirmos juostos, visuomet įvertinkit, ar apsimoka tą daryti. Na ir dabar prie sekančio šviesoforo mums reikės į kairę, važiuosim įparkuoti lygiagrečiai, jeigu rasim vietos. Matom, užsidegė raudonas, šio pamažu galiu ruoštis ir iškart pakylu žaliam užsidegus. Tai visuomet seku šoninius šviesoforus, kas ten vyksta, ir tuomet žinau, kada man ruoštis jau. Ir sankryžoje į kairę, kaip ir sakiau. Matau per jo langus, kad iš priekio tų automobilių nėra daug, tai aš jau iškart ir lindau kartu su juo, bet visuomet seku, kas bus priekyje, ir va dabar matau, jog turėsiu
gražų tarpą, žalias dega, pėsčiųjų neturiu, tai reiškia, aš ir neužstrigsiu. Na ir matau, prasideda vienpusis, kartais per egzaminą duodavo čia sukti dabar į kairę ir būna, kad nepersirikiuoja. Ir aišku, egzaminas būna neišlaikytas. Na ir dabar parkuosim lygiai grečiai prie automobilio. Tai iškart įspėju kitus eismų dalyvius, kad žadu parkuoti. Na, kai yra, įsitikinu, ar nieko neturiu, matau, dar atvažiuoja. Kai yra linijos, tai dažniausiai, kai pasislepia linija dešiniajam veidrodėlį, tada jau tiesinam. Jeigu linijų nėra, tai žiūrim, kad būtų tas 45 laipsnių kampas. Na va, turiu, grubiai durelio rankenėlė priartėjo prie šaligatvio ir aš jau tiesinu. Na ir dabar žiūrim, kiek galim priartėti. Na va, pagal baltus sniegus matom, jog jau laikas būtų pradėti nusukinėti. Ir turim pasistatę automobilį. Na, pratimą atlikom, tik mūsų automobilis, aišku, išvažiavo. Bet stovėtume nuo jo panašiai nuo metro iki 2 tokiu atstumu, kaip ir priklausytų. Taigi, galim įdėti toliau. Įsitikinam ir, aišku, nepamirštam rankinių, jeigu jaučiat, kad neleidžia važiuoti, tai tiesiog nepamirškit, kad jį reikėtų nuleisti. O jeigu pamiršit atleisti rankinį, tai visuomet skydelį turit informacinį ženklą, plus, aišku, pradės pipsėti, jeigu pradėsit važiuoti su įjungtu pačiu rankiniu stabdžiu. Na ir galim dar įstrižai pastatyti, tai būsim atlikę visus 3 parkavimus šalia automobilio. Na, grubiai, kaip ir mokiniams sakau, panašiai automobilio lempa su mumis ir galim pilną užsukimą daryti. Ir tuomet žiūrim pagal automobilį lygiai grečiai. Tai va, ir mums lieka laisvai durims atidaryti, tas tarpelis pratimą atliko. O kai yra linijos, aišku, jau tada stengiamės talpintis pagal linijas ir labiau orientuojamės į pačias linijas. Nors šitas metodas, aišku, tinka ir su linijom. Na, dabar jau turiu leisti lenkti. Nes galvoju turbūt, kad važiuoja mokinys, į dešinę sankryžoj važiuosim. Ir aišku, vairuotojams labai niešti apsilenkti mokomoje, nes erzina važiuoti paskui. Perėj, aišku, palikau laisvo, kol jisai išvažiavo. Automobilių nėra ir galim įvažinėti. Iškart matau kliūtį mūsų juostoje, bet įlipo vairuotojas. Tai ką reiškia? Arba jisai greit pajudės, arba ne. Bet kadangi iš galo automobilių daug neturiu, pėsčiųjų neturiu, pajudėjo. Tai va, kaip ir sakiau, mačiau, jog įlipo, tai klausimas, ar greitai pajudės, bet buvo planas jį tiek apvažiuoti, tiek tikėjaus, kad pajudės. Ir aišku, pėstį planavau prasileisti. Į dešinę sankryžoj suksime. Tai dabar bus matyti, ar pataikysim ant žalio šviesoforo ir galėsim važiuoti drąsiai, prasileisdami tik pėsčiuosius, kurie eis per gatvę mūsų kryptimi, arba bus papildoma lentelė. Galėsim važiuoti ir draudžiamam signalui. Tai viskas priklausys, kiek tų automobilių, kiek pėsčiųjų bus ir kaip čia viskas spėsim. Jau matau, sustojo, tai net neverta man skubėti. Tai mačiau, kad būtent buvo pėsčiųjų, automobiliai pristojo. Na va, žalias dega, antrą įsijungiu. Kadangi matau, jog daugiau pėsčiųjų nėra, niekas nestos, tai kartu su visais kitais ir pajudu. Na ir dabar matau, kelias laisvas, iškart galiu greitėti. Ir reguliuojamoj sankryžoj suksim į kairę. Dabar iš karto žiūrim, ar niekam netrukdau.
Aišku, karts nuo karto vis tiek seku veidrodėlį akimis, o prieš manevrą dar pilnai įsitikinu. Na, sakykime, šiuo atveju pagal reikalavimą galėjau ir nežiūrėti per petį, jeigu tai yra juostos pradžia, bet yra buvę tokių atvejų, kad ir per ištisines lenkia. Tai dėl viso pikto vis tiek pasižiūriu. Na ir dabar matau du automobiliai ir iš priekio nėra. Tai iškart greitieju, kartu su jais ir suspėju. Na ir vėl greitėjam. Yra pėsčiųjų, neskubam. Ir dabar vėlgi ruošiuos, pamažu, neskubėdamas. Jeigu, sakykime, yra daugiau automobilių, neskubu ruoštis. Jeigu būnu vienas iš pirmųjų, tai pradedu ruoštis, kol susiruošiu, vis tiek jau judėti ir galiu. Ir dabar sankryžoje suksiu į kairę. Iš priekio nėra. Pusę sankryžos įvažiuoju ir galiu užsukimą daryti. Na ir dabar įvažiuosim atbulinę eiga vingis į dešinę, tai vadinama T forma, tai nuo pusę keliuko jau rodau posūkį. Iškart pasižiūrėjau, ar toj gatvėje yra automobilių, tai mačiau, kad jų nėra. Iš galo parvažiuoja automobilis, tai dabar aišku reikės žiūrėti sniegus. Nusuko automobilis. Ir matau, palei asfaltą, palei tuos sniegus, matau, kad sniegai nuo manęs bėga, tai iškart daugiau suku, ten nėra automobilio. Ir va dabar matau naują sniegų krūvą, tai pagal tą sniegų krūvą ir parvažinėsiu. Svarbiausia, nepaleisti automobilio greitai važiuoti, nes jeigu paleisim greit važiuoti, garantija, kad kažko galim nesuspėti padaryti. Na ir aišku, pypsi nuo tų sniegų, kad netoli važiuojam. Na va, dar vienas automobilis telpa, ženklą savo matom ir į kairę išvažiuojam. Tai atlikom visus pratimus egzaminę. Na ir aišku, dar yra savarankiško vairavimo pratimas, tai vadinamas važiavimas su navigacija. Tai egzaminuotojas nesako, kur važiuoti, o įjungia navigaciją. Na, sakykime, kaip šiuo atveju į dešinę. Ir užstato maršrutą ir jūs važiuojate tiesiog pagal navigaciją. Automobilių nėra, galim įvažinėti. Na ir dabar sankryžo į dešinę. Tai posūkį ir palieku, kadangi sankryža prie pat. Sustoti privalau, nes daug kas nestoja, nes sako, va, lentelė buvo. Tai lentelė leidžia važiuoti, bet privalom įsitikinti. Bet kadangi dabar jau žalias pasikeitė, dar dėl viso pikto pasižiūriu, kadangi neseniai pasikeitė, tai kad nebūtų dar nenumatytų kažkokių eismo dalyvių. Matau pėstįjį. Ir dar vienas pėstysis pareina, tai ko gero irgi per perėją eis, tai skubėti nėra tikslo, kaip ir planavau, taip ir buvo. Ir dabar vėlgi apsižvalgau dar, papildomai ir naujų neteina ir galiu tuomet važiuoti. Priekį matau raudonas dega, tai tikslo skubėti jau nebėra. Ir užsidegė žalis. Tai dabar, jeigu automobilis greitai pajudės, tai aš toliau galėsiu ir važiuoti nieko nedarydamas beveik. Na va, pavyko. Automobiliui kairiai pusėje buvau aklojoj zonoj, tai stengiausi šiek tiek prieš jį išlysti, kad jis mane matytų ir nelikčiau jam aklojoj zonoj. Nes jeigu jisai sugalvotų rikiuotis dėl priekį sukančių į kairę, tai, na, jeigu nepasižiūrėtų, gali būti taip, kad nepamatys manęs. Tai yra pavojinga važiuoti toje vietoje pastoviai, kai papuolam į kito automobilio akląją zoną. Na, su protingais vairuotojais problemų niekada nebūna, bet nežinom, kuris, kada galim pagauti kokį žioplį.
į nuokalnes visuomet atsargiau su greičiu, nes, kaip žinot, nuokalnėse labai smagiai didėja greitis. Na ir va dabar tik tais galėsim važiuoti 60. Na va, galim greitėti ir pasikeičiam į 4 pavarą. Bet aišku, čia tas mūsų važiavimas ilgai netruks, 60 greičio, ir toliau prasideda remontai ir 50 greitis. Tai mums dabar reikės vėlgi mažinti greitį ir aišku, mes važiuosim tiesiai, tai užsiimam tiesiai. Ir jungiam laisvą. Tai dabar, jeigu dar kameros baterijos užteks, parodyti norėčiau vieną vietą, kur naujai dabar padarė tą žieduką. O jeigu neužteks, tai bus tiek, kiek bus. Teks bandyti ieškoti laiko, tada kitam kartui dar parodyti. Na ir aišku, kaip matom, remontai 50 greitis ir praktiškai iki pat gyvenvietės pabaigos šitie būtent greičiai ir jau bus, kol remontai nepasibaigs. Ir vėlgi 50 bus. Ir dabar vėlgi turim toliau vis tą besitęsiantį 50. Ir prieš tą žieduką atvažiuojant bus 30 greitis. Tai labai daug kas viršija tą greitį. Ir yra tokių atvejų, kad netgi pypina kiti vairuotojai, kodėl mes važiuojam taip lėtai. O lėtai mes važiuojam todėl, kad yra tokie ženklai. Jeigu tokie ženklai, tai mes nelabai jų galim ir pažeidinėti. O tuo labiau egzaminų metu žiūri, rašo, kokias tu klaidas darai. Tai va, kaip ir mato, dabar toliau 50, lenkti draudžiama. Ir va, kaip sakiau, jau prieki iš toli matosi būtent tas 30 greitis. Tai va šitoj vietoj, tai va dabar važiavom 50 greičiu, prie 50 ir va dabar tenka mažins greitį ir įsivaizduokit dabar va tas 30. Ir čia atrodo, kad kažkokia amžinybė. Na va, ir dabar važiuosim 28, 29, jau stengsimės taip netrukdyti, viršyti negalim. Tai va, ir kiti vairuotojai būna pradeda pypinti, kodėl taip lėtai važiuojam. Tai todėl, kad ir ženklai tokie. Ir dabar žiediniai sankryžoj apsisuksim. Tai va čia šitoj vietoj jau bus padarytas žiedas. Automobilių nėra. Na, apsuksim žiedą. Ir išvažiuojam iš žiedinės sankryžos lauk. Na va, ir dabar jau ženklų mes, aišku, neturėjom. Važiuojam 50. Tai ar tikrai čia taip jau reikėjo tuo 30 ženklo, nelabai supratau. Na, kelyje dirbantiem asmenim atrodė, kad jo reikia. Ir kaip mato toliau visur, va čia vėlgi 50 ženklai. Buvo 50.
Na ir dabar sankryžoj suksim į kairę. Dabar už perėjos ir važiuojam. Ir čia aišku 50 greitis, kadangi miesto ribose esam. Galim įsijungti ketvirtą, kadangi jau važiuojam prie pat 50, 49, 50. Tai galim ir su tą pačią ketvirtą. Na ir dabar sankryžoj suksim į dešinę, dar pabandau vieną vietą parodyti. Tai tenais yra, būtent kartais važiuoja, kai laiko trūksta per egzaminą. Ir dabar į dešinę. Žiūrim automobilių. Nėra, pėsčiųjų nebuvo. Einančių per perėją ir prie perėjos laukiančių. Na, turim dirbtinį kalnelį. Čia šitas toks vienas iš skaudesnių, tai dažnai jau siūlau netgi su antra pravažiuoti. Kadangi su ta trečia taip jau lyg būtų kaip ir gana skaudžiai. Dabar sankryžoj suksime į kairę. Tai pagrindinis eina į dešinę. Tai mes važiuoti į priekį pusę sankryžos ir kad matytume, kas iš priekį yra. Parvažiuoja, bet tolokai, tai aš pilnai suspėju. Ir dabar mums reikės tiesiai. Tai va dabar mums vėlgi saugotis reikia iš dešinės. Kodėl? Todėl, kad pagrindinis į dešinę, o mes važiuosim tiesiai, iš dešinės pagrindinis, tai vėlgi žiūrim, nėra. Na ir galim važiuoti. Į gyvenamą zoną įvažiavom. Ir gyvenamoji zonoj greitis yra, spėkit kiek. Taip, teisingai 20. Ir turim gyvenamą zoną. Na ir dabar žinom, kada gyvenamoji zona baigės. Ogi baigės tada, kada yra ženklas gyvenamosios zonos pabaiga. Tai reiškia, dabar mes papuolim į teritoriją ir tenka važiuoti lėtai. Ir neužmirškit, kad gyvenamoji zonoj lenkti yra draudžiama. Kaip yra dabar, pavyzdžiui, važiuotų kažkas lėtai, yra brūkšninė linija, bet mes lenkti negalime. O važiuoti lėtai ne kiekvieno vairuotojo nervams. Teritorijų keliukai iš kiemų. Ir dabar suksim į kairę. Tai va čia ženklų nėra, bet dešiniai pusėje yra keliukas. Ir neaišku, kur tas keliukas eina, tai dėl viso pikto pasisaugom. Neaišku, kokios čia dangos apsnigė. Tai dėl viso pikto. Blogiau nebus, kada pasisaugosim. Ir vėlgi toliau važiuojam tuo pačiu 20 greičiu. Nu, tiesiog fantastika. Ir dabar prieki jau pro medžius, pro krūmus kažkas matyti, jog yra mėlynas ženklas perbrauktas, tai turėtų būti gyvenamosios zonos pabaiga. Taip, ir dar ženklas duoti kelią. Tai baigsis gyvenamoji zona. Ir dabar sankryžoj suksim į dešinę. Automobilių nėra. Ir čia 40 ženklas yra, nes mes jau esam čia prie pat regitros. Tai va, iki 40 galim bėgėtis. Ir dabar važiuosim į regitrą. Ir šiandieninį tą važiavimą baigsim.
posūkį pagrindiniu keliu. Ir dabar į dešinę į Regitros kiemą. Egzamino metu pasuksit į dešinę ir vėl į dešinę, o mes dabar važiuosim tiesiai, kadangi mes čia negalim. Tai va, Regitros automobiliai stovi šiuo metu čia, vasaros metu čia būna motociklų pratimai, o dabar čia pasėmat, pasibandot, čia va, palei tuo pastatu išlendat, išvažiuojat arba per ten, kurį važiuosit, ir dabar aikšteliai yra trikampiai. Jie matosi šiuo metu, tai reiškia, jie privalomas praleisti iš dešinės atvažiuojantis, bet jeigu bus sniegas ir nebus matyti, mes privalom praleisti iš dešinės automobilius aikštelį išvažiuodami ir išvažiuosim į kairę. Tai nepamirškit, jeigu trikampiai matos, jūs praleidžia, jeigu trikampių nematyti, jūs praleidžiat iš dešinės. Ir išvažiuodami, svarbiausia, neužlipti ant ištisinės linijos. Na ir sustoju dešiniai, išjungiu kameras, taigi gero žiūrėjimo ir susitiksim kituose video. Tikiuosi patiko.